Ką žino, kur čia lipsim, kur čia eisim. Lazdas dar pasiima. Nuo žvėrių atsimušti. Tas medinis tiltelis po kojom, jisai linksta. Siubuoja. Tai kutena nervus. Stoviu čia ant krašto. Kinkos dreva. Pasirodo bailys. Bijau arti prieiti. Jiem nereikia rašyti, jie ir taip eina visur kaip tarakonai. Nu tikrai daug rėkia, garsūs. Čia Lech upė, jinai visada būna balta kaip pienas. O, peršokti galima ją. Vandens nėra. Auksinis ruduo. Kuro kainos tai kaip į Vokietiją pasižiūrėjau. Euras 51 dyzelis. Vokietijoje irgi panašios kainos. Ne automagistralėse. Neuschwanstein. Dabar mes Austrijoje. Tai čia praktiškai Füsenas miestelis ir netoliese kalnuose Alpėse Austrija. Tai va tokia riba. Tai mes dabar Austriją važiuojam. Ir vėl įvažiuojam į Vokietiją. Va tokia Austrijos Vokietijos siena. Kirtimas. Jo, postas. Ir va eina žmonės kažkur tai Ručė Indevald. Ručė tai slysti. Nu kažkur jie skris, ko gero ant tų tokių... Lynų, manai? Lynų, jo. Atėjo mūsų lauktas šeštadienis, nutarėm nuvažiuoti į kalnus. Oras geras, šilta, kaip bobų vasara. Vadinasi Neuschwanstein. Švain tai ir kiaulė, bet čia reikia sakyti švan. Tai kaip gulbė. Galėtumėm pasižymėti šitą vietą, kitą kartą atvažiuoti. Čia jau Vokietija. Kiek daug žmonių. Jo. Čia kažkas labai įdomu. O daug apžvalgos aikštelių ir kažkokių nusileidimų. Čia apačioj upė. Aš matau užtvanką pastatytą ir upė. Oi, kaip gražu. Jetzt leicht nach rechts auf Schwangauer Straße abbiegen. Oi, toks kelias gražus. Iš kemperių irgi šiandien gal 4 km kemperių stovėjimo vietą, tai mes nusimdavom dviračius ir važiuodavom čia po dešinį, matyt buvo kur dviračių takelis. Atvažiuodavom čia po pilis pasivaikščiot. Viena iš garsiausių pilių pasaulyje. Net Disnėjus kaip pavyzdį savo filmukuose piešė pilį pagal šios pilies prototipą. Ten matyti pilis, jeigu matosi po kairiai, link kurios mes eisim, ant kalno, balta pilis. Ir virš jos dar yra dar tiltelis, kur labai jinai atsiveria gražiai. Ir naujai buvo padarytas virš tiltelio dar palipimas, dar iš aukščiau. Stovėjimo aikštelio, ten matyti ant kalno ta pilis. Įspūdinga. Ir čia su kemperiu neįvažiuosi? Ne, aš galvoju, kad čia su kemperiu gali važiuoti. Su kemperiu 2,40 m čia turi bilietuką pasiimt, manau. 3. 6 valandos 12 eurų. Anksčiau būdavo 5 eurai. Užsidedam batus, vaikščiojimą. Aš tai su batais atvažiavau, jei vairuot buvo nepatogu, tai persirengiam. Ką žino, kur čia lipsim, kur čia eisim. Iš tikrųjų, čia pasivaikščiojo daug yra kur. Mes vieną kartą žiemą ten yra ežeras, aplink ežerą ėjom, lampojom per sniegą. Dabar kilsim link pilies. Virš pilies tiltas. Lazdas dar pasiima. Nuo žvėrių atsimušti. Nusiteikus toliai eiti šiandien. Su lazdom. Pagaliu dar galima užvožti kam nors.
Neužsitraukė. Turistų daug. Nu, jis labai įspūdingas miestelis. Čia parodyta žemėlapį, kur galima nueiti. Čia maršrutas. Turėsime taip, po to praeisim į pilį, po to virš pilies, Marimbriukė. Ir ten dar galima pasivaikščioti irgi, mes ten niekad neįdavom. Ir virš tiltelio galima irgi palipėti aukščiau, čia dar nėra šio kelio. Čia aišku, Vokietijoje aludės, kaip bėjų. Dešrelės grilintos, alus. Kas pavargo? Jo, žmonės kažkas jau pavargo. Matyti, ant pievelės prigulė. Tai čianai su arkliukais, jeigu pakilti iki tos pilies, vienam 5,50 €. Ten pusiaukelė parašyta, tai 3 €. Tai bet nebrangu. Ne. Ir pakilimas nėra sudėtingas, aišku. Skiria mūsų keliai. O ta pilis, kur matosi, aš iki jos iš tikrųjų niekad nebuvau. Tai pačioj pradžioje aš dar užlipsiu į kitos pilies, pasižiūrėsiu, kas tai yra. O toks pasivaikščiojimo takelis, užlipimas. Dėl to, kad niekad nebuvom. Čia buvom labai daug kartų atvažiavę. Išvaikščiojom, išlaipėm, bet prie tos pilies niekad nebuvom užlipę. Irgi einu į teritoriją. Ganėtinai irgi ant kalno. Labai gražus vaizdai nuo jos atsiveria. Ochšvangau pilis. Liudvikas II čia gyveno, praleido savo gyvenimą, jaunystę. Jis buvo gerbėjas gamtos, daug skaitydavo knygų, kolekcionavo jas. Laisvalaikiu jis šiandien praleisdavo, pabėgdavo nuo valdžios. Visgi karalius buvo, mėgdavo jodinėti, medžioti. Čia visada tokia ramybė jisai jautė. Pabėgimą nuo žmonių, nuo įstatymų. Tai šioje pilyje, jinai netoli tos pilies, kuri ant kalno matosi šviesi. Nu, pro čia nematau, nematy. Parodysiu, ten matosi. Jis ją ir statė. Daug pinigų padėjo. Nežiūrėjo, kad tuo metu Bayerno žemės, kuris valdė, kad nekaip ekonomiškai laikėsi, bet jis pinigėlius leido šičia. Įeinu į kiemelį. Gulbė. Tai iš vokiškai ir verčiant, tai yra gulbė. Neun švan, tai gulbė. Štain akmuo. Labai daug žmonių. Labai gražus oras, šilta, saulėta. Vaizdai tai tikrai nuostabus.
Leidžiuosi žemyn. Maniškė kažkur kavą geria kavinį. Jinai tingėjo čia neslipti. Nes dar mūsų laukia nemažas pasivaikščiojimas, palaipiojimas. Tai jinai kavinį sėdė, aš apibėgu apylinkės. Kur matau, kur žmonės neina. Čia galvoju, laiptelis palipsiu, pasižiūrėsiu, kas tai yra. Parodyta, kad kameros filmuoja. Gerai, ir aš filmuoju. Jie mane filmuoja, aš juos filmuoju. Neparašyta, kad eiti negalima. Bet čia uždaras kiemelis, ko gero. Niekur aš čia nenueisiu. Nereikia. Čia vandens nutekėjimas, kad ant stogo nebėgtų. Per didelį lietų. Niekur aš čia toli nenuėjau, laiptelis palipau. Leidžiuosi žemyn. Einu ieško, kur maniškė kaviniai sėdi. Čia tiek žmonių daug kavinių, teritorija nėra didelė. Tai surasiu. O kaip gražiai ta pilis atrodo. Visgi. Ten matyti ant stogo net balta gulbė. Liudviko antrojo gyvenimą praleido šiuose pilyje, rūmuose. Tikrai nuostabiai vietai. Čia yra Bajerno karaliaus muziejus padarytas. Į muziejų neįsim. Čia neužteks laiko, jeigu dar po muziejus vaikščioti. 1898 metai. Turistų daug. Labai skaidrus vanduo. Mano madam sėdi, kavą gurkšnoja tokioj vietoj. Gal čia ir paliksiu. Gerai sėdi, matau. Labai gerai sėdi. Taip gera, ir oras toks gaivus, ir vaizdas gražus. Vaizdas nuostabus. Irgi gražus pastatas labai. Vanduo skaidrus kaip šaltinio. Kalnų ežerėliai, aišku. Vanduo labai skaidrus. Eisim tolyn. Eisim. Čia tik kelionės pradžia mūsų. Vienu žodžiu, perku kavą ir duodu 10 eurų, kava kainuoja 4,20. Duoda man 80 centų grąžos, kitas žmogus paduoda kavą ir viskas. Tai sakau, ar jūs gerai paskaičiavot? Sako, oi, aš turbūt dar 3 eurus turiu jums grąžinti. Sakau, jūs tikrai gerai paskaičiavot. Tai stovėjo kokią minutę, galvojo. Sako, tai gal kokius 5 turiu atiduoti? Sakau, man atrodo taip, kad 5. Sako, gerai. Eilė visa tokia žiūrėjo, juokėsi taip tyliai, kad aš taip ramiai kalbu. Vienu žodžiu, jaunimas visai nemoka. O taigi ten duoda, jie įmuša į kasą ir parodo, kiek gražą gražyti. Nežinau, jis ko gero neįvedė, pasidėjo tą pinigą šalia, bet mintyse nesugebėjo suskaičiuoti. Jaunimas nemoka mintyse skaičiuoti. Tu manai, skaičiuoti nemoka, ar čia specialiai baudinėja? Nemanau, kad specialiai, nes jisai atsistojęs taip įmantriai skaičiavo kažką tai ten. Gal pavargo visą dieną čia, nes nors pusiau... Dar tik neseniai pradėjęs. Jaunimas, be energetinio jie nieko. Ko gero. Nes iš pačio ryto tai energetinį turliną geria, o po to jau eina bio. Nežinau, aptarnavimas tai labai lėtas, ko gero energetinio tikrai negeri.
Niekur jie neskuba. Kas tingi vaikščioti. Čia iš tikrųjų vaikščioti nėra labai toli, čia trumpi atstumai. Bet ko gero, tai su arkliukais gal įdomu. Brauštiubė. Čia kaip aludė, užvalgyti gali. Alaus pagerti. Alaus pagerti gal aš ir neatsisakytų, bet po to ten tualeto ieškok. Tai... Na, jis ten bus kokius. Ne, neieškosiu. Grįždami nebent, nu pasižiūrėsim. Grįždami būsim šalti. Viena pilis, kurioje gyveno, visą jaunystę praleido. Tai va ta geltona. O greta jisai statė Neuschwanstein. Tai parodysiu. Jis toj gyveno ir statė jis štai ant kalno. Ant kalno ta balta pilis, Neuschwanstein. Ir ko gero matyti, o dešiniau šiek tiek yra tiltelis, pilna žmonių. Tai jis yra tokiam tarpeklyje. Eisim, lipsim iki tenais. Aišku, galima ir arkliukais užvažiuoti, bet mes pėstute. Vilma pasiruošusi, lazdas pasiėmusi, batus pasikeitė, pavalgė ryte gerai, grįžusi kavos išgėrė ir pasiryžusi kopti į kalnus. Tai štai, lipsim. Dar būdavo ten parodė, virš kalno parasparniai skraidydavo, dabar nematau. Čia visas pakelimas būdavo čia. Šitų kelių čia yra arkliukai ir ko gero autobusų nežinau, sunku pasakyti. Ir visada vienas keliukas buvo uždarytas. Vieną kartą mums buvo pasisekę, labai įspūdingas toks keliukas. Tai šiuo metu matau jis atidarytas. Ar jis buvo apgriuvęs, ar kas jam buvo nutikę, nežinau, sunku pasakyti, bet einam dabar šiuo keliu. Auksinis ruduo, gražu. Šit nosies net susibalnojau. Žiūrau įsižiojęs į viršų, koja užsikabina. Galėjau tėkštelti nosim į apačią. Net niek. Tai jau. Vai fainas, geras oras toks, ne? Gaivus ir nekaršta. Karalius turėjo didelių finansų. O čia pažiūrėjau vežimukas, tai jis yra elektrinis, prašytai hibridas. Tai ne vien tik arkliukai tempia šios žmonės, bet dar ir elektra padeda. O, vienas kitą biškį pakanda. Kalnų upelis. Gan stačiai. Lipo. Opulia. O tokiu plačiu keliu ir kylam į viršų. Pasisekė mums su oru. Saulutė šviečia. Nu, tikrai labai puikus oras. Kylam į Neuschwanstein pilį. Kiek ir kartų besakyčiau, sunkiai vis tiek ištariau. Tokia lengva pumpa ir man jau yra. Vaikai matyti išgriuvę jau ten. Veža juos nuo kalno. Prisivaikščiojo pakankamai. Prisivaikščiojo, prisikarstė. Jau užlipėm, manau, pusiaukelį. Tai čia 3 eurai, kur buvo kaina su arkliukai. Tai iki šičia. Arklių garažas.
Tai iki 6-3 eurai. Jeigu dar pusė kelio tiek, kiek užlipom, tai bus 5,50 vienam žmogui. Kam sunku lipti? Tai galima ir arkliukų pagalba. Čia pusiaukeliai irgi tokia kavinė, restoranas. Užvalgyti, pasistiprinti, energijos gauti. Kvepia taip saldžiai, kaip popkornas, man atrodo. Ne, kokiais blynais. Ai, manai blynai? Na jo. Arba vafliais nuo ledų. Nu, kažkoks tai saldžiai. Nu, gražus namas. Senovinė. Nu, Viešbutis, hotelis. alkani neliksi. Tai ir, ko gero, restoranas ir viešbutis. Schloss Wirtschaft. Kafė, restaurant, Gestzimmer. Kavinė, restoranas Svečių namai. ir svečių namai, viešbutėlis. O čia net aš bažnyčia, kur mes dviračiais važinėjom. Jo. Nu, mes ten dviračiais nevažinėjom, bet mes su mašina buvom vieną kartą pasistatę. Čia užlipom prie tos pilies. Dabar jinai labai gražiai atsidaro. Jinai buvo visada restauruojama, pastoliai buvo pastatyti. O dabar pastoliai nuimti. Nu, gražiai atrodo, va tokia pilė. Anksčiau buvo galima įeiti į vidinį kiemelį pafilmuoti, užeit pasižiūrėti. Dabar jau ne, dabar tik su bilietais gali įeiti. Apsaugos daug stovi. Čia priekį stovi ir dar keli mačiau vidiniam kiemelį. Tai reiškia, skilsim į viršų. Ten yra tiltelis ir dar aukščiau. Į pilį, į vidų neinam, esam vieną kartą buvę, bet išoriai vaikščioti aplinkui, gamta, tai įspūdinga. O viduje užėjom, duoda gidus, tokių ausinės ir ten klausėmės. Tai iš tikrųjų ir kalbos nelabai supratom. Ir viskas pasirodė kaip ir dirbtina, kaip ir toks, kaip ir kičas. Išpiešta, dirbtinai. Kažkaip, įspūdžio nepadarė. Tai mieliau būna eiti aplinkui, realų vaizdą, matyti gamtą, pilį, architektūrą. Oi, labai gražiai irgi pilis. Žiauriai žmonių daug. Tikrai. Iki 30-40% azijiečių, gal kiniečių, bet iš visų šalių yra. Ir arabų matyti visokių. Labai populiarus objektas. Čia kur sakiau, kur galvojau, kad mes praeisim pro šičia uždarytą. Irgi įspūdingas labai takas. Pirmus kartus, kai atvažiavę buvom, tai galėjom dar ten praeiti, patekti, pamatyti visą vaizdą iš apačios tą tiltelį. Dabar uždaryta, tvoros uždėtos. Gal kokis nelaimingas atsitikimas buvo. Dabar jau neleidžia. Ir jau ko gero neleis, nes jau rimtai tvoros padaryta. Tikrai gražios. O to ežeriuko tai esu nematęs kažkai. O tą ežeriuką mes buvom apėję, o kitoj pusėj nesam buvę. Čia va tokiu takeliu, čia jau nuo pilies, kas aplankė pilį, galima pakilti dar aukščiau, o link tiltelio. O tas tiltelis įspūdingas, ten ir gražios nuotraukos, ir daug video nuotraukų pridaryta. Žmonės labai pamėgo tą vietą. Čia va priėjau prie tiltelio, jinai vadinasi Marienbrücke. Tai šitokia eilė prie to tiltelio. Geras. Žmonių žiauriai daug.
Kokia didelė eilė žmonių prie to tiltelio. Gerai. Būdavo laisva, prieidavo į labai laisvai, ant tiek išpopuliarėjo, kad šitokia didelė eilė. Dar klausimas, ar aš noriu dabar iki jos eiti? Anksčiau šitą tiltą nedaidavo žmonės, jo beveik labai nežinojo, dėl to taip yra. O dabar jis išpopuliarėjo, kadangi nuo jo gražiausias nuotraukos. Ir ten už tilto dar yra kelias padarytas, pasižiūrėjau, ir apžvalgos aikštelės. Nu, aš lipsiu aukščiau pasižiūrėti, iš tikrųjų. Dar vis stovim eiliai. Ir galo nematyti, ir pradžios nematyti. Stovim eilę kaip deficitą laukdami Sovietų Sąjungoje. Cukraus ar ko. Mėsos stovėjom po 4 valandas. No, tai dabar tenka stovėti, kad ant tiltelio pastovėti. Ir silkės, kurį ant popierių vyniodavo, tokius kartoną tokį suvyniodavo. Kai visgi užėjom ant tiltelio to Marienbriuke. Tas medinis tiltelis po kojom jisai linksta, siubuoja. Tai kutena nervus. Kas bijo aukščio, tai čia. Nu, bet vaizdai tai įspūdingi. Aha. Einam tolyn. Čia reikia manevruoti tarp telefonų kamerų. Nes visi iškiša nori filmuoti, tai gali numušti. Toks tiltelis. Tenais lipam į viršų. Pereinam per tiltelį, einam toliau. Ten anksčiau buvo nelabai galima vaikščioti. Buvo tik tai šiaip žmonių pramintas takelis. O dabar ko gero jau normaliai takas padarytas. Nu, einam, žiūrėsim, kur mes čia išeisim. Jo, padaryta tvoros, takelis padarytas. Anksčiau buvo nei nieko, nei tvoros nieko. O čia jau viesuma tokia, ne? Nes ten buvo kažkokia šilta buvo. O čia tokia viesuma drėgmė. Visur padarys tos tvorelius ir tada apmokestins. Ko gero. Šiaip iš tikrųjų to eilė buvo ganėtinai ilga, didelė, bet ganėtinai greitai, taip neužtruko. Lipu dar aukščiau pasižiūrėti. Pasivaikščiosiu. Labai žiauriai daug žmonių. Takeliai siauri. Tai, tuo taku, kur žmonės neina. Čia, matau, niekas nelaipioja. Aš čia, aišku, tą, ką išsirinkau patį blogiausią. Štai užlipau iki panoramos, irgi aptverta. Anksčiau buvo neaptverta, kai mes buvom. Buvo ganėtinai pavojinga, o dabar jau aptverta. Ir žmonės visgi užlipę ten, kur ir negalima. Štai panorama. Gal matysis tiltelis, ta Marienbriuke. Einu, lipu dar aukščiau, kur tikrai niekad nebuvau lipęs. Įdomu pasižiūrėti. Ten tipo irgi kažkoks yra apžvalgos bokštelis. Sakau, bokštelis, apžvalgos aikštelė. Parašyta, kad kelio nepaliktum, kad nenukryptumai, nes pavojingas gyvybei. Toliau lentelės matau. Šunys pririšti, laužo nekūrenti, palapinių nestatyti,
gėlių nerauti, nieko nedaryti. Nieko. Ta keliu eini ir viskas. Nei į kairę, nei į dešinę. Vokiška tvarka. Čia jau žmonių nėra, jau man čia patinka. Ten tai didelė masė žmonių. Vienas per kitą, per galvas lipa. O aš jau čia einu laisvai. Tokiu takeliu lipu. Miškeliu, drebulės, klevai, ąžuolai. Spalvota viskas. Auksinis ruduo. Iš esmės lipu aukštyn dar aukštyn. Ir nežinau, kur lipu. Internetu pasižiūrėti negaliu. Ten turėtų būti kažkokia apžvalgos aikštelė. Turėtų būti. Bet netikras. Lipam aukštyn. Jau tolin prasišviečia uolos kažkokias tai. Pasižiūrėsim, kur mes čia užsikrėblysim. Žmonių ir čia sutinku. Kurių nėra. Nuorodų nėra. Žinau, žemyn nesileisim, matau žmonės leidžiasi žemyn. Ausis užguli. Aš lipu dar vis į viršų. Čia nėra labai pavojinga iš tikrųjų. Ta kelias pakankamai platus. Neslidu, nelyja, nešlapia, neslidu. Su tokiais kliuviniais. Palipimas. Manau, kad čia reikia eiti. Kur daugiau pramintas kelias, ten ir lipu. Lipau. Man atrodo, kažkur tai aš užlipau. Nežinau, ar čia ar ne, bet jau panorama matosi. Tuoj mes pasižiūrėsim, kas čia matosi. Jau čia pavojinga, man jau kutena baimė. Ta pilis visai žemai pasirodo. Stoviu aš čia ant krašto, kinkos dreba, pasirodo bailys. Bijau arti prieiti. Užtenka tiek, kiek užlipau. Šiek tiek patraukėlio padarysiu. Čia jau slengstis, bijau aš stovėt. Jeigu užkopiau, tai reikia ir nusifotografuoti, kažkokią nuotrauką padaryti. Marienbriukė tiltelis pastatytas buvo 1845 metais. Jis buvo pastatytas medinis pirmiausiai. Jis buvo pastatytas Liudviko II, kad jis galėtų pasižiūrėti, kaip jo pilis atrodo iš pačios gražiausios vietos. Tarp kalnų, tarpeklyje pastatytas tas tiltelis. Tai jis vėliau buvo perstatytas, plieninis, nes medinis jis buvo ir netiek patikimas, ir gamtos poveikiai, lietus veikiai. Tai šiuo metu dabar jis yra plieninis. Nors juo einant, tai grindinys tokias iš lentų, medinis, tai šiek tiek siūbuoja. Tai taip šiek tiek pakutena nervus. Dabar jis labai yra populiarus. Populiarus tiek, kad teko net eilėj stovėti ilgoje. Žmonės abejoja, lipt aukščiau, nelipt. Iš tikrųjų, iki Marienbriukės kelias geras, patogus, asfaltuotas ir autobusų kaip nori. O aukščiau tai savo jau kojytėm. Kai išeinu į Marienbriukę, tai į tą tiltelį iš kitos pusės. Nu va, matot. Apie kiniečius ką kalbėjau. Jų nesibaigė. Ne, čia ne kiniečiai, čia yra tai štai tiltelis tas. Gal praeisiu aš pro jį. Tuščias tiltelis, nors eilė ten didelė, kodėl to eilė susidarius.
Nesuprantu, kodėl tokia didelė, tik daug žmonių. Eilė didelė, o tiltelis tuštokas ir su vežimukais. Nu, čia visai gudriai. Ukrainiečiai. Sakė, sfotkai nas всех. Mane nufotografavo. Tai kokia eilė, nors tiltelis tai yra tuščias. Čia irgi populiari vieta, matosi visi ežeriukai, kalnai, tikras ruduo. Iš Ispanijos, ispaniškai kalba, nu nežinau ar iš Ispanijos, bet ispanakalbiai. Irgi atvažiavę tokį atstumą, lipa kalnais. Nu, pilis tikrai įspūdinga, ne? Jei patinka mūsų video, paspauskite like. Jei norite ir toliau stebėti mūsų video, paspauskite užsiprenumeruoti. Mes rodysim ir toliau tokias keliones, rodysim, kur jos yra. Jums galimybė irgi bus aplankyti, tada galėsit pasirinkti, kur užvažiuoti, ar pakeliu, jeigu važiuosit. Jūsų užsiprenumeravimas ar paspaudimai like padeda tobulėti kanalui. Sulaukiam, kada saulė užeina už pilies, tai atsiveria visa pilis. Visas jos grožis. Gražus atsiveria vaizdas. Labai gražus ruduo. Mums čia pasisekė su oro. Tikrai ir tas ruduo toks auksinis. O dar su arkliukais kelia. Žmonės jau traukia, jau viskas link namų pusės. Jau ne į pilį kopia, o jau traukia link namų, link stovėjimo aikštelės. Jis toj pily Neuschwansteinis ten ilgai pagyveno. 2 metus gal. Kažkaip girdėjau istoriją, net reikės pasitikslinti. Jeigu kas žino, tai galite parašyti komentaruose, kad jis buvo rastas prie ežero kažkur tai kaip ir negyvas. Tai tokia istorija esu girdėjęs. Tai jeigu kas žino, tai parašykit. Bokalai gražus tie. Moliniai. Na. Bairno nameliai va tokie išpiešti. Čia didelės, Kalbas
girdi čia. Jo, čia didelė stovėjimo aikštelės. Aš galvojau kažkaip tai, kur mes vos tilpom. Tai galvojau, ten ne, yra daug aikštelių stovėjimo. Čia irgi bronzinis paminklas, ko gero, su karalium Liudviku. Ne, čia Dainoris kažkoks. Menestrelis vadinamas. Bronzinis. Monetų primesta. Ja, važiuosim namo. Gražu. Labai jau čia gražus. Bokalą. Bet jeigu pirkt, tai pirkt va šitą. Tai. Nu, tokį jau žinai. Čia litrų daug. Jie tokie garsūs. Nors skardžiai balsiai. Šakė. Ar visos gatvės reikia? Kas ten togi? Jų šalyse daro. Jezus. Vienas už kitą garsesni. Nu ir triukšmingi. Aš praeitą kartą pasakau, kad prancūzai triukšmingi. Ne, su jais palygint. Tai labai šie rėkiantys. Jų net kalba užrašyta, kad prašom apsilankyti, apsipirkti. Jų čia daug būna. Jiem nereikia rašyti, jie ir taip eina visur kaip Skeriai. Kaip tarakonai. Nu tikrai daug rėkia, garsūs. Einu pasižiūrėsiu, čia stovėjimo aikštelės, bet aš niekad programėlėse nemačiau, kad čia galima su kemperiais stovėti. O tai man labai įdomus variantas iš tikrųjų. Einu pasižiūrėsiu, kiek kainuoja, kiek ten stovėti galima, nu ir apskritai. Nes labai populiari vieta su kemperiu čia būtų iš vis idealu, kada atvažiuoti, ar žiemą pavyzdžiui. Ir jums informacija, kas su kemperiu, tai iš viso būtų patogu. Čia atvažiavai, pastatei mašiną, pernakvojai, ryte užkopiai, palaipiojai. Čia iš viso kaifas. Einu pasižiūrėsiu, nepraleisiu. Nors man čia nepakeliui, ne šis stovėjimo aikštelė, mūsų mašina stovi, bet kemperių stovėjimo, ko gero į tą. Tik nežinau, kur čia susimokėti reikės. Einu, pasižiūrėsiu dar. Aha. Kempeliai 16 eurų, bet 6 valandos. Kemperiam 20 eurų dienos. Kaip supras, dienos. Ich habe Frage, das ist mit Wohnmobil, das ist ganze Nacht, das ist Preis, oder? Das ist Nein, das ist ab 7 bis Ach 21. so, okay. Sie können nicht übernachten lassen. Okay, alles klar. Ich habe geguckt, wegen das steht auch Wohnmobil, ach so. Das ist Zeit. Okay. Ganze Tag, weil die erste 6 Stunden ist bis 16 Ja, ja. kommt 2,2 und Okay. Maximum kriegt 20. Ich habe geguckt, okay, danke schön. Ne, yra čia ribotas laikas. Aš galvoju, kad čia ir nakvot galima. Ne, 20 eurų, tai ribotas laikas dienos metu iki 9 valandų. Čia iš tikrųjų kempingam vieta yra gal kokie 5 km, gal 4. Tai mes ten statydavom kemperį ir su dviračiais atvažiuodavom čia. Dviračių takelis atveda. Iš tikrųjų fainai ir pasivažinėti, ir dviračių, ir gamta, ir dviračių takeliai. Tai problemų nėra. Ten kainavo gal praeitais metais 25 eurai už nakvynę. Vietų irgi neypatingai daug, bet galimybės buvo tokios. Susimokėjimas, stovėjimas 12 eurų kainavo. Praktiškai atvažiavome 11-12 valandą, o dabar yra pusė 6. Nu, daugiau nei 6 valandos. Aš nepasikiau, kur šitą pusę.
Nesvarbu. Tesla rodo kiek žmonių. Ir rodo visi kiniečiai. Tikrai, va dabar tai čia daugumoje kiniečiai.